klaidus ir painus koridoriai menų fakultetuose buvusioje konservatorijoje, o čia senosios žuvėdros salės duris, pro kurias įėjus mes pamatysime, kaip repetuojama opera Bohema. Eime į vidų. Aš matau, kojo mojoja Vera Talerko. Vera Talerko atvykusi iš Latvijos, ji vaidins Miuzetę. Miuzetė yra mimi draugė. Hello, Vera. Hi. So we speak English, Russian or... For me it's the same. Mes galim kalbėti lietuviškai, možem gavaryti paruskį. English is also okay for me. Aš suprantu, kad galima su jumis kalbėti lietuviškai? Žinoma, taip. Iš kur, kaip, jūs gimus Latvijoje, užaugus Latvijoje? Taip, bet aš paskui po savo mokyklos baigimo įstojau į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją ir čia studijavau 6 metus pas profesorių Astą Krikščiūnaitę. Ir taip mes drauge kažkaip išmokam ir kalbėti, ir dainuoti. Kaip atvykai čia, kaip patekai būtent į operą Bohemą? Prieš keletą metų buvo perklausa ir aš labai dėkinga dėl to, aišku. Va, ir padainavau Miuzetės vaidmenį, nu tokį ištraukėlę. Ir Dalia Ibelhauptaitė buvo labai patenkinta ir pasakė, taip. Taip. Labai išaiškinga Miuzetė, sakyčiau, visom prasme. Ačiū, ačiū. Vera, sakyk, kaip jūs ruošiatės? Tarkim, dabar yra, neturiu laikrodžio, bet dabar yra apie 10 valandą ryto. Jūs jau repetuojate čia, Klaipėdoje, buvusiai žuvėdros salėje. Ir kaip balsas, kaip jūs tvarkot su tokiu režimu? Spektakliai vėlai, repeticijos anksti? Turi atsikelti žymiai anksčiau, turi prasidainuot, padaryti mankštą, nes turi prabūsti ir kūnas, ir balsas, ir viskas, nu nieko. Bet... Tai koks yra pačios rytas, papasakok, man įdomu. Kaip, koks yra režimas dainininkų? Režimas yra atsikelt kuo anksčiau, iškelt kuo daugiau kavos, bet skanios, ir prasidainavimas. Iš lėto, po trupučiuką, ir taip, daugiau, daugiau. Kažkokie yra pratimai? Yra pratimai, pradedant nuo niuniuojimo ir paskui... Taip, duše? Duše taip pat. A Vera dainuoja duše? Būna, jo, kaimynam nepavydžiu, bet... aš labai mėgstu padainuot Džildą iš Rigoleto, labai gražiai skamba, ten tokia akustika, viskas labai, labai fainai. O ką valgot pusryčio? O, įvairiai. Tikrai. Šiandien? Šiandien turėjau labai skanių varškės blinelių su grietinėle ir su vyšnių uogienė. Miuzetė tai yra fantastiškas vaidmuo, kur tu gali daryti iš tikrųjų bet ką. Gali improvizuot, gali išdėkaut, gali rėkt, viską, nu tikrai. Kaip partneris naujas tas espiritu? A, mes su jo jau dainavom kartu, iš tikrųjų. Praeitais metais buvo žviejų rūmose, buvo Bohema, ir jis, taip, ir jis iššoka į spektaklį. Mes apšalom, kaip jis pradėjo dainuoti, nes pirmas įspūdis buvo, koks mažas, vaikinas, nu toksai berniukas net. Galvojom, įdomu. Ir tada jis pradeda dainuot. Mama. Nu tiesiog, mama. Nu fantastika, tikrai. Super. Ateikit pažiūrėti. Opera Bohema. Klaipėdos. Muzikinis teatras.